Mil.lt pristato tinklalaidę tėvams Pagarbi tėvystė. Mil.lt, kad geriau suprastume. Įrašą šios dienos tema norėjau padaryti jau gana seniai. Ir niekada net negalėjau pagalvoti, kad tema paskubins kontekstas. Apie tai, kaip kalbėti su vaikais apie karą, mirtį ir kaip priimti jų jausmus. Šiandieną kalbuosi su 2 vaikų mama, tėvystės koučere, konferencijos tėvai ryšio organizatorė Renata Cikanaitė. Taip pat nuo metų pradžios mes kartu su Renata vedame ir tėvų bendrystės grupę Augantys tėvai. Labas, Renata. Labas, Dovilė. Sveiki visi. Šiandien, kai darome šitą įrašą, praėjo lygiai savaitę nuo karo Ukrainoje pradžios. Kaip tu, Renata, laikaisi šitų įtemptų laikotarpių? Labai įvairiai. Ir tikriausiai nebūna nei vienos dienos, kai neužpultų labai daug skirtingų minčių apie viską. Ir dažniausiai tos, kurios labiausiai yra pastebimos, tai yra tos pačios niūriausios, to, kad jos paralyžuoja. Todėl, kad po jų jaučiuosi bejėgė, nematau niekur prasmės, iš tikrųjų nematau prasmės eiti dirbti, nematau prasmės kažkaip žaisti su vaikais, nematau prasmės net vakarienės ruošti, atrodo, su muštinį pasidarysim, suvalgėsim kažką tokio. Tai labai stengiuosi atsverti tas visas neigiamas mintis kažkuo, kas man teikia vidui ramybės ir kas galiausiai man leidžia būti naudingai šio karo kontekste, bet taip pat naudingai savo šeimai, vaikams, vyrui, artimiesiems, kaimynams, draugiams, pačiai sau galiausiai. Tai va taip, tikrai labai vyriai, kiekvieną dieną atsikeliu su daug skirtingų jausmų ir visus juos taip su savimi ir tampausi visą dieną. Neišeina jų kažkur tai palikti ir spintą uždaryti. Ir net nebejoju, kad šiandien aš su tavim mielai kalbėčiausi, bet kokia nepatogia tema. Bet kokia tema būtų turbūt lengvesnė negu tai, kad kalbėtis apie tai, kas vyksta aplinkui. Ir vis dėlto bėgti nuo šitos temos mes negalim. Ir o gal galim? Nes aš kartais pagalvoju apie savo vaikystę ir ten labai dažnai girdėdavosi. Čia nelysk, čia ne vaikams, čia nesikišk, čia suaugusiųjų temos. Kaip tu manai, vis dėlto, kaip mes turėtumėm šitą temą tiesiog prie jos prieiti? Aš manau, kad kaip ir visos temos su vaikais, kaip pats bendravimas su vaikais, taip mes juk dažnai sakom tėvams, atsiklaupkite, atsitūpkite, būkite vaikų akių lygmenyje, kad tarsi atrodytumėm visi lygūs. Tai temomis, kad ir kokomis bendrautume, vis laik ir reikia tarsi vienodame lygyje būti. O kad žinotume, koks vaikų lygis, tai yra, kaip jie jaučias, kaip jie tai žino, ką masto, vis laiką man patinka paklausti iš pradžių vaikų, tai yra, ką jūs jau apie tai žinot. Aišku, priklauso vėlgi nuo vaikų amžiaus, bet kad ir kokio būtų amžiaus vaikai, jeigu mes žinom, kad jie turi kitų pažinčių išskyrus mūsų šeimos ratą, tai jau išėjo į darželius, jau į mokyklas, tai vienareikšmiškai bus per paveiklas, per pokalbius, per ryto ratus mokykloje, per galiausiai pokalbius su draugais, bus kažką apie tai girdėję. Tai aš visą laiką mėgstu pradėti nuo to ir paklausti, žinai, norsim pasikalbėti apie tai, kas vyksta šiuo metu Ukrainoje. Ar tu apie tai kažką žinai? Ar ką tu apie tai žinai? Bet tu pritartum tam teiginiui, kad vis dėlto vengti šitos temos arba apsimesti, kad na, kažkaip nevyksta, arba tai yra ne tema, apie kurią reikėtų kalbėti su vaikais. Na, nebėgam nuo tos temos, ne? Ne, todėl, kad negalim pabėgti, todėl, kad mes tą temą turime savyje, jinai mūsų mintyse, mūsų širdyse. Tai net jeigu mes nei žodžio vaikams apie ją nepasakysime, tos mintys, kurios sukasi galvoja, tas nerimas, vaikai vis tiek jį pajus. Ir galiausiai taip pat mes norim būti tuo patikimu žinių šaltiniu, nes vaikai kieme gali pasakoti bet ką, pažiūrėjau, vyresni draugai kieme. Gali pripasakoti ant tiek daug įvairių dalykų. Ir mes norim tarsi vaikui
atsverti informaciją, tai yra būti tas patikimas žinių šaltinis ir taip pat tarsi pamatuoti temperatūrą ar pažiūrėti, kur vaikui reikia palaikymo, kurį reikia nuraminti ir kaip jis jaučiasi visame tame. Mhm. Ir čia aš labai irgi tau pritarčiau, nes man atrodo, kad jeigu mes tos temos nuspręsime kažkaip neliesti, tai mes iš tikrųjų net ir negalėsime nei padėti savo vaikui, nei galbūt pajusti, kur jisai nerimauja. Ir kartais galbūt kažkokias kuriasi nepagristas baimės ir nepagristus kažkokius nerimus. Ne? Ir galiausiai pats nekalbėjimas kažkokia tai tema sukuria dar didesnį įtampą, nes mes jaučiame, kaip ir saugiai einam į kambarį, ir jaučiam, kad lygta apie kažką buvo prieš tai kalbėta, bet staiga mama nusisuka į vieną pusę, tėtis į kitą, sesija dar į kitą, ar kažkaip buvom, čia kažkas buvo, ko man nereikėtų žinoti. Tai jeigu vaikas tai jaučiasi į kambarį, tai vadinasi, jisai galvoja, tai ten turi būti taip baisu, kad net man nedrįsta pasakyti daug baisiau, negu aš galvoju. Mhm. Na gerai, keliaukim tada prie to, kaip vis dėlto aptarti šitą temą. Ir man atrodo, kad labai logiška būtų atsispirti nuo vaikų amžiaus. Nes vis dėlto vaikui augant keičiasi ir jo pasaulio supratimas, ir vaizdas, tai at, kaip ir tu ir sakai, pradėti nuo ten, kur vaikas yra. Ir kai mes naudojam tokį žodžių junginį, kaip kalbėti su vaikais apie karą, apie mirtį, atrodo, kad mums visą laiką reikia kalbėti žodžiais. Bet aš norėčiau pradėti nuo tų tikrai labai mažų vaikų, tai yra nuo naujagimių iki 2,5-3 metų vaikų, kuomet žodžiais mes lyg ir labai nedaug dar pasakome. Bet tuo pačiu tame amžiuje vaikai beprotiškai gerai jaučia mūsų energijas, mūsų vibracijas, yra labai artimam ryšyje su mama. Ir kas tada kalbėtis lygtais dar negalim. Bet prisidengti tuo, kad vaikas dar mažas ir nesupranta, taip pat nebūtų teisingas žingsnis. Ne? Taip, tai tikriausiai su tais pačiais mažučiausiais. Be abejo, kad mes tarsi nepaskviesim pokalbiui apie tai, kas vyksta Ukrainoje. Mm. Bet mes galime apie tai kalbėtis per tai, kaip mes jaučiamės, todėl kad vėlgi grįžtam prie to paties, kad vaikai vienareikšmiškai jaučia kaip mūsų tėvų jausmus ir nuotaikas. Ir mes galim kalbėtis apie tai, kad man šiandien neramu, šiandien įsitempusi. Ir net nebūtinai paaiškinti, kodėl, arba nebūtinai paaiškinti konteksto, nes vaikas, kuriam metu, kai du, jam tai visiškai yra abstraktu ir nesuprantama. Ir nereikėtų tarsi per prievartą tos temos atvesti, tarsi švietimas tą temą vyktų, taip? Bet mes kalbame apie savo jausmus, kaip mes jaučiamės, kodėl mes įsitempę, kodėl mes netokie kantrų šiandien, pavyzdžiui, kodėl mes pavargę, kodėl mums sunku pasidžiaugti, pavyzdžiui, su vaiku kažkur arba žaisti. Mes galim vaikus sakyti, žinai, šiandien man liūdna. Ir jeigu vaikas klausa, jeigu, pavyzdžiui, jame kokiu 3 metų, kai taip, ir vaikas klausa, o kodėl mama tau liūdna? Mes galim ir pasakyti, todėl, kad Ukrainoje vyksta karas. Dirbtinai šitos temos vengti nereikia. Jinai jau yra pas mus. Mes negalim apsimesti, kad jos nėra. Tai galim, bet bus dar sudėtingiau ir dar sunkiau. Tai jeigu vaikas klaus, ir aišku, vaikas vaikui nelygu, vienas vaikas 3 metų labai turi platų žodyną ir gali labai smalsiai apie viską klausinėti. Kitas galbūt net nepaklaus, kodėl mamai liūdna. Tai mes tarsi ir, jeigu vaikas neklausia, tai ir neinam ten, kur jisai neklausia. Leidžiam vaikui vesti pokalbį apie, kaip mes jaučiamės, kodėl galbūt mes liūdni ir taip toliau. Mhm. Ir čia kartais mamos tarsi baiminasi, sako, aš nenoriu, kad vaikas matytų mane verkiančią, ar nenoriu, kad matytų mane liūdną. Bet čia, man atrodo, mes kartais apgaudinėjom save, nes tarsi mes, būdamos linksmos, nors širdis verkia, vis tiek vaikai mato mūsų tą gilesnius mūsų jausmus. Tai aš sakyčiau, kad tikrai labai gerai tas ir paaiškinti, kad na, aš verkiu, nes man baisu. Ir nesiplečiant labai stipriai toliau į tą temą. Ir dar vienas toks įdomus dalykas, kad kada mes jaučiam įtampas, jas be abejonės jaučia ir mūsų maži visai vaikai, todėl tikrai gali būti ir pakitusio elgesio mūsų vaikuose. Tarkim, vaikai gali tapti ir zlesni, jie lyg ir, kartais tai sako, atrodo, kaip specialiai kažką darytų. Jie daugiau reikalauja mūsų dėmesio, nes jie nesijaučia ryšyje, mūsų mintys klajoja kažkur. Tai čia turbūt vienas patarimų būtų susitelkti ir skirti tokio laiko, kada tikrai susitelkiam į vaiką. Tebūnie jo nebus labai daug,
bet kad jis kasdien kažkiek būtų. Jo, kaip tu sakai, iš tikrųjų vaikai, jie jausmus jaučia truputėlį išreiškia, ta, bet kaip išreiškia tai, kad jaučia jausmus, truputėlį kitaip negu mes suaugę, ypač tokiam kontekste mes suaugę dažniausiai arba tikrai jaučiamės beviltiškai ir tada norisi verkti ir tokia visiška bejėgystė apima, arba taip pat apima pyktis ir mes norim tą pyktį irgi išreikšti į aplinką, tai vaikams dažniau tai būna, dažniau būna toks tarsi užaštrėjęs elgesys. Tarsi vat, lygioj vietoje ir atsiranda tokia didelė problema iš niekur, niekur mes nesuprantam, kas čia vyksta. Tai vaikas vat, tai rodo, kad viduje man ten nesaugu, nes aš jaučiu tavo įtampą mamą arba tėtį ir aš nelabai žinau apie ką jinai, bet aš vat, irgi ją jaučiu viduje, ten viskas draskos ir aš noriu kuo greičiau irgi jos atsikratyti ir ją iš, tarsi išmesti iš mano kūno. Tai net ir nuo pačių mažiausių vaikų, kūdikėlių, pastebėjo, kad kūdikėlis mūsų neramus, taip, kad jis irgi tarsi jaučia tą mūsų nerimą. Mes galim vėlgi tai, ko mokom vyresnius truputėlį vaikus, jau ir su pačiu mažiausiu vaiku mes galim paieškoti jausmo kūną. Ir taip, pažiūrėjau, keičiam pampersą, taip, tą mažylį. Ir jisai toks ir neramus, ir irzlus, ir mes galim sakyti, kur čia dabar tas galėtų gyventas tavo, vat, kažkoks irzlumas vadui. Matau, kad tau kažkas vadui negerai, kur tai galiu apsigyventi. Patraukiam, taip, sulenkiam, išlenkiam kojytę, ar kojytė gyvena. Ne, gal negyvena. Pažiūrim kitą kojytę. Tai nuo pat mažų dienų mes atkreipiam dėmesį į tai, kad kai mus ištinka jausmai, jie gyvena ir mes juos jaučiam kūną. Ir paieškom kartu, kur vat pas tave tas jausmas gyvena. Gal kažkur po pažastim pabėgo. Taip truputėlį nešam tokio žaismingumo ar lengvumo. Ir tuo pačiu nuraminam, nes tai yra mūsų balsas. Ir taip kūdikiai nusiramina girdėdami mamos ir tėčio balsą. Tarsi tai yra žaidimas, vat po visą kūną ieškom, keičiam pampersą ir ieškom, kur čia kas gyvena. Ir tie prisilietimai irgi iš tikrųjų labai galingi, jie labai gydo tas, tas prisilietimas. Gerai, keliaukime tada truputėlį į vyresnę vaikų grupę, iki mokyklinukus, kurie jau tikėtina daug informacijos gauna ir vaikų darželiuose, ir kieme. Ir aš puikiai matau, kaip mano dabar darželinukės grįžta namo ir man pasakoja apie tai, ką sakė darželio draugai. Ir nuo ko pradėti tokio amžiaus vaikus auginantiems tėvams? Tai irgi nuo to pačio pirminio klausimo, tai yra, ką jūs jau apie tai žinot. Norim su tėčiu su jumis pasikalbėti apie tai, kas vyksta Ukrainoje, papasakot, ką jūs žinot, ką girdėjo darželį, ką gal su draugais pasakojatės, kad galėtume toliau vesti pokalbį. Ir vaikus užtikrinti, kad jeigu tik turit kažkokiu tai klausimu, bet ko, jums smalsu galbūt, pavyzdžiui, galbūt kažko norėtumėt sužinot ir nežinot, klauskit, mes su tėčiu tikrai mielai visą laiką atsakysim. Tai yra, neapkraunam vaikų informaciją, kurios jie neprašo, įsteiškinam, kur jiem yra, bandom tarsi pamatuoti temperatūrą, vat, ką jie žino, kaip jie jaučiasi, kokios bendros būsenos ir sakom, kad jeigu turit klausimų, visą laiką, bet kada, ateikit ir klauskit, mes atsakysim. Ir aš savo pačios namuose stebėjau tokį žaidimą. Ateina kaimynų vaikas ir žaidžia namuose karą su mano vaikais. Ir jam 5 metai. Ir žaidžia karą ir ten paskirsto roliam, tu būsi tas, kai aš šausiu, tu nugriūsi, dabar kai aš šausiu, tu nugriūsi. Ir jisai nugrūva ant žemės, nes jį nušovė. Ir aš praeinu pro šoną ir jisai man sako, bet žinok, aš tai atsikelsiu, nes man tėvai sako, kad iš tikrųjų tai negalima atsikelti, nes kai tave nušauna, tu miršti, bet čia aš tam žaidimą, tai žinok, aš atsikelsiu, nors man ir nušovė. Ir čia labai puikiai iliustruoja tai, kad vaikai iki kokių 6 metų amžiaus drąsiai, jie jų visiškai nėra jiems primtina, jie neįsivizuoja, kad iš mirties mes negrįžtame. Kažkaip teoriškai ten mama sakė, tai nu, aš tai priimu kaip tiesą, nes mama taip sakė. Bet iš esmės jų vaizduotė dar tokia gaji, kad jie iš mirties gali lengvai grįžti panašiai kaip žaidimą. Mes žaidžiam, mane nušovė, op, aš atsikėliau ir aš vėl gyvas, dabar aš šaudau. Tai tokie, dažnai kalbantys su vaikais, mums tėvams atrodo, kad jie kažkaip netaip reaguoja. Mes čia kalbam apie rimtus dalykus. Kalbam apie karą, kalbam apie mirtį. O jie taip viską lengvai priima, taip ima toks siutas, maždaug palauk, tai ar tu supranti, ką aš sakau? O vaikai tarsi, na tarsi taip lengvai nuo tos temos nuslysta. Ir iš tikrųjų taip yra todėl, kad jiems va, tas mirties baigtinumas nėra suvokiamas dar. Tai prasideda nuo 6 anksčiausiai, bet vėliau dar prie nuo 7 metų. Mes pradam prisijaukinti tą mintį, kad mirtis yra iš kažkas, iš ko mes negrįžtame. Tai va tai dažnai arsina tėvus kalbantys su vaikais, nes jiems atrodo, kad
vaikai nepriima to rimtai ir tada galvoja, palauk, kaip čia dabar priversti, juos pamatyti, kad čia yra rimti dalykai. Ir iš tikrųjų, aš irgi namuose, vat, mano darželinukės grįžo ir aš klausiu, kur žinai, kas vyksta Ukrainai. Taip, žinau, karas vyksta. Kokas yra karas? Ir jos man taip juokingai pasako, nu žinai, čia karas, čia toks žaidimas, čia taip. Ir aš galvoju, iš tikrųjų, jeigu nežinant to vat, vaikų tokio prieimo arba vaikų suvokimo šitame amžiuje, tai skamba gana liūdnai. Tam tikrą prasme. Ir neretai tenka girdėti ir iš tėvų, tarkim, įprastomis aplinkybėmis numirė močiutė arba kažkoks naminis gyvūnėlis ir sako, toks taip atrodo, kad vaikas net nepasigenda. Net atrodo, kad jam nerūpi, kad numirė. Bet čia turėtumėm labai atsiminti vėlgi, kad vaikai gyvena čia ir dabar. Ir čia ir dabar, na, nebėra to naminio gyvūnėlio, arba čia ir dabar nebėra močiutės. Ir gali būti, kad jie apie tai niekada ir nekalba, bet galbūt pasireiškia per kažkokius pykčio priepolius, arba kažkur tuos jausmus jie palaiko ir paleidžia. Bet išoriškai atrodo, kad jie galbūt net ir nepastebi. Tai pat turbūt svarbu žinoti. Ir labai skirtingai negu saugia. Mes suaugę patyrę didelį praradimą, svarbų praradimą mūsų gyvenime, mes tarsi tame praradime, tame gedulė pasliekiame labai ilgą laiko tarpą. Mums tikrai sunku gyventi, sunku keltis, sunku eiti valgyti, mes nenorim valgyti, nenorim gerti, nematom prasmės niekame. O vaikai gedulą išgyvena labai taip koncentruotais momentais. Tai yra, kadangi, kaip tu sakai, yra čia ir dabar, tai jie gali čia ir dabar žaisti kažkokį žaidimą ar kvatotis ir būti pilnai užsimiršę, kad, pavyzdžiui, neseniai aplinkoje kažkas mirė, labai artimas žmogus. Ir tikrai tam žaidimą būti įkrita 100%. Bet staiga, vėlgi grįžtant prie elgesio, pavyzdžiui, sėdės prie vakarienės stalo iš niekur nieko, šveis lėkštę su varškėčiais į šoną ar sakys, nemėgstu varškėčių, kodėl varškėčiai vakarienį, kodėl tu man pagaminai jos, tu esi bloga mama, nekenčiu ir išmaus į savo kambarį. Ir čia, va, taip pasireiškia vaiko gedulas, kad jisai dienoje būdamas užsiėmęs, smegenys ten kuria naujas jungtis, jisai žaidžia, jisai mokos, jisai bendrauja su vaikais, tarsi vakare nurimus, staiga tas visas nerimo burbulas, gedulo burbulas, ateina į paviršių, jisai susproginėja. Tai vat reikėtų toks esminis skirtumas tarp taip, kaip mes suaugę gedim ir kaip vaikai gedim. Ir vėlgi ieškoti vaiko dienoje, bet ar yra tų tokių elgesio užaštrėjimų. Nes jie būtent byloja apie tai, kad vaikas tuo metu jaučia. Tai, ko galbūt dienoje atrodė, kad nejaučia. Atrodo, taip, jie net nereaguoja. Taip, ten viskas ramiai, žaidžia, patenkinti, bet vat, dažniausiai vis tiek pasitaiko labai dažnai dienoje tokių momentų, kai jie tarsi iš vidaus išveikia tai, ką jaučia. Ir man atrodo, kad vienas svarbus dalykas šitame amžiaus tarpsnyje, nes tam, jau šitam amžiuje vaikai žiūri televizorių, jie žaidžia kompiuteriais galbūt, tai pasaugoti vaikus nuo karo vaizdų. Nes skirtingai nuo girdimo garso, skirtingai nuo diskusijos, vaizdas labai giliai įsirėžia mūsų atmintį ir jisai gali ir persekioti, ir jį gali vaikai atsiminti ir miego metu, ir gali tiesiog padidinti nerimą. Tai man atrodo, va, tikrai šitoje vietoje verta tarsi padirbėti. Visiškai taip. Ir dėl mūsų pačių labo taip pat, kaip tėvų. Todėl, kad aš pati jaučiu tą begalinį traukimą į tas visas erdves, kuriuose yra dalinamas informacija, nes valandą tą nebuvus atrodo, bet gal kažkas įvyko, ką reikėtų sužinoti. Ir tu vėl skaitai informaciją, matai vaizdus ir taip toliau. Ir tai niekaip nepakeičia to, kas vyksta aplink tai mane. Bet tai mane viduje tarsi dar truputėlį labiau atima jėgų iš manęs, kad aš ir toliau gyvenčiau, dirbčiau darbus, rūpinčiausi vaikais, bandyčiau prisidėti prie konflikto įsprendimo ir taip toliau. Tai vienareikšmiškai vaikai ypatingai yra jautrus vaizdiniams. Nes jų tarsi, na, visas pasaulis yra vaizdinių pagalba, kuris jų vaizduotė labai laki ir pamatę vaizdą, jie gali prisigalvoti, na, tikrai daug įvairių dalykų, kai yra tiek daug istorijų, kai vaikai neužmiega naktimis, todėl kad kažkoks žaidimas, bet buvo jiems per jautrus savo vizualų. Ir tas monstras pas jūs ateina į naktį ir į lovą ir galvoja, kur čia kambarį ir tada nori šviesos ir taip toliau. Tai karo vaizdai, saugusam žmogui jie yra sudėtingi. Todėl, kad mes matom kitus žmonės labai pažeidžiamose situacijose.
tai vaikams vienareikšmiškai reikėtų tikrai apriboti, kiek įmanoma, prieimą prie tokių vaizdų arba su tokiais vaizdais susidūrus, tada reikėtų apie tai kalbėtis. Ką tu matei, ką tu pagalvojai, kaip tu jauteis, ar tau buvo baisu, kad truputėlį palengvinti tą emocinę, tarsi emocinį atspaudą, kurį palieka susidūrus su tokiais vaizdais, kuris lieka mūsų širdyje. O kaip tu, Renata, manai, iš tam amžiaus tarpsnė, ar reikėtų bandyti vaikam paaiškinti mirties baigtumą, kad iš mirties negrįžtama ir kad tiesiog žmogus, kai jisai numiršta, jau niekas su jo kūnu nebevyksta, jis tiesiog yra palaidojamas. Ar verta apie tai kalbėtis, ar tiesiog palikti šitą temą vyresniam amžiui? Manau, kad verta. Kodėl? Todėl, kad mes tai prevenciškai vis tiek vaikams aiškiname, kas yra mirtis. Net jeigu jie tuo metu to ne visiškai tiki, tai vis tiek galvoja, jo, bet aš tai padarysiu taip, kad tie visi, pavyzdžiui, žuvę žmonės prisikels, taip ir toliau žaidžia žaidimus, kaip jisai prikelia visus. Tai viskas su to okay, bet mes vis tiek vaiką ruošiame tam, ką jisai vėliau supras, kad iš mirties mes negrįžtame. Ir reiktų tada labai taip susidėlioti žodžius prieš kalbant, todėl kad iš noro vaikus apsaugoti nuo skausmo susidūrus už tą žinę, mes bandome mirtį įvilkti į tokią truputėlį šviesesnę spalvą ir sakome, pavyzdžiui, žinai, tas žmogus iškeliavo ir tada vaikui neaišku, kur iškeliavo. Jeigu iškeliavo, gali grįžti. Arba tikriausiai jiems dabar geriau, jiems nebeskauda jau, nes jie mirė. Ir tada sudaro toks irgi iškirtas vaizdas, tarsi numirus yra geriau negu gyvenant. Arba jie dabar danguje. Ir tada vaikai labai dažnai irgi bijo skris lėktuvo, nes nuskridus ten į dangų, pasirodo iš ten nebegrįžtama. Tai vat, aš nesu, kad jūs neturi dalinti savo religiniais įsitikinimais su vaikais, galit. Bet aiškinant pačią mirtį, labai paaiškinant, kad tai, kas vyksta su mūsų kūnu, yra tikrai labai paprastai, suprantamai, paprastai žodžiai, suprantami žodžiais ir tuo pačiu paaiškinant, kad tai yra negrįžtama. Tai yra mūsų kūnas pavargęs, dažniausiai mes mirštam, kai būnam seni, nes mūsų kūnas gyvena, susinaudoja, pavargsta ir jisai nustoja veikti. Ir ką tai reiškia, kai nustoja veikti? Reiškia, mes nebeme atmerkiam akių, mes nejaučiam alkio, mūsų burna nejuda, mes nekalbame, rankos nekyla, kojos nekyla, kūnas būna šaltas, mes galim įžnypti, galim jam pjauti, galim ką norim daryti, mums nebeskauda, mes nejaučiam skausmų. Ir aišku, būna išimčių, kartai žmonės miršta jauni. Kartai susiduria su liga, kuri yra labai pavojinga, labai stipri ir mūsų nugali, net kai mes esam jauni. Taip pat kartai žmonės miršta jauni, kai vyksta, pavyzdžiui, karas. Nes žmonės yra nušaunami arba susprogdinami ir taip toliau. Tai paprastai žodžiais labai prieinamais vaikui paaiškinam, kad mes neužmiegam, kad tai nėra panašiai kaip miegas. Žinai, panašiai kaip tu atsiguli ir užmigai. Tada vaikas gali pradėti bijoti įtmiegoti, nes o kas, jeigu aš atsigulsiu arba mama arba tėtis atsiguls ir ryte nebeatsikels. Tai visiškai nemiegas, mes kalbam tikrai apie tai, kad kūnas nustoja veikti. Panašiai kaip pat lėlė, kuri yra prieš tave, jinai nejuda, jinai juda tik tai, jeigu tu įkrio, jinai nejuda, nekvepuoja, nekalba, negera, nevalgo, nejaučia skausmų. Tokiais labai, galima sakyti, tokiais paprastais, techniniais, tam tikra prasme, tokiais terminais. Ir turbūt, jo, šitam amžiui apsiriboti nuo tos mirties romantizavimo, nes vaikams dar yra sunku suprasti ir perkeltinę prasmę, ir palyginimus. Dar pas juos viskas tam tokiam fantazijų pasaulyje gyvena. Puiku. Judam toliau. Į vyresnę grupę. Ir mes jau turim pradinių klasių moksleivius. Ne? Mes turim tokius prieš paauglystę vaikus. Kaipgi šitoje amžiaus grupėje ir kaip tik tavo vaikai būtent šitoje amžiaus grupėje? Taip ir tarp kito maniškai ir parbėgo iš mokyklos ketvirtadienį ir atsidarė durys ir taip girdžiu labai garsus balsus, mama, mama, ar žinai, vyksta karas ir vėlgi su tokiu vaikišku entuziasmu. Tai yra ne su tuo, kaip mes suaugę grįžtumėm po darbo, atsidarytumėm duris ir taip vos įslinkdami į vidų konstatuotumėm tą faktą, kad vyksta karas. O jie su tokiu vaikišku entuziazmu, tarsi sensacija, bet mama, mama, ar žinai, vyksta karas. Ir tai reikia mokėti pasitikti, nes tai iššaukia tokį pasipriešinimą tam, tokią priešpriešą tarp ten, kur aš esu ir kur jie yra.
kad atrodo kaip du skirtingi pasauliai ir atrodo taip ta pati realybė, o vat kaip skirtingai ją galima jausti ir interpretuoti tuo momentu. Tai mes tada taip ir pradėjom tą pokalbį. Tai girdėjau ir aš, papasakokit, ką jūs girdėjote, aš papasakosiu, ką aš girdėjau. Ir sėdam ir kalbam, jie kalba, kaip jie mokykloje kalbėjo, kaip su mokytoje kalbėjo, kaip ryto rate tai aptarė, ką draugai apie tai galvoja. Ir tada aš kalbu, ką aš apie tai manau, ką tėtis apie tai mano. Močiutė skambino, ką močiutė apie tai galvoja. Tarsi vat, visi sulyginam vėlgi savo žinias ir vėl tą patį žinutę. Būnam ryšyje, tai yra, jeigu turit klausimų, klauskit. Jeigu man kažkas atrodys, kad vat, man norisi su jumis kažko pasidalinti, aš irgi pasidalinsiu. Ir labai svarbu vėlgi tęsti, aišku, mes stebim vaikus, mes stebim, kaip jie jaučiasi, kaip jie reaguoja, ar jų elgesys keičiasi ar ne, ar jie vis dėlto gerai miega, ar jie gerai valgo, ar jie bando atsiriboti nuo viso šito, ar galbūt labai vienišiais patampa. Mes stebim, tai einam su vaikais kalbėtis. Pastebėjau, kad tu nebenori ateiti vakarienės, pavyzdžiui, tu leidi laiką savo kambaryje. Man atrodo, kad vat aš, kai noriu atsiriboti, aš dažniausiai labai viduj kažko vat nerimauju arba bijau. Ar tu taip jautiesi? Bandom kalbėti su vaiku, bet klausamąją formą. Neužtvirtinam. Nesakom, kad tai aišku, normalu, tu čia panikuoji dabar. Nes mes iš tikrųjų nežinom. Mes nežinom, gal tai net visiškai nesusijęs su tuo, ko mes galvojame. Ir ateidami ir tarsi pripirždami savo nuomonę, mes galim vaikus pamesti, nes jie nu, tarsi nu, čia visai ne apie tai. Tai mes klausimas laiką, vat man, kai būna taip, tai dažniausiai būna vat taip, aš taip jaučiuosi. O ar taip tau, ar aš gerai suprantu, ar čia apie kažką kitą. Bet liekam ryšyje su vaikais, taip. Ir vėl dėl to jausmo leidžiam vaikams jausti vienareiškiškai visus jausmus. Čia kad ir kokia būtų amžiaus grupė. Jausmas tampa, dažnai tėvai klauso, tai kaip čia tą jausmą pamatuot? Vat 5 minutės reiškia, labai verkia arba rėkia. Tai čia užtenka ar ne? O nuo 6 minutės jau čia pavojinga kažkas darosi, jau čia kažkokia tai isterija prasideda, jau reikia kažkaip stabdyti. Tai vat mano kriterijus, kada mes stabdome jausmą, tai yra, jeigu jisai fiziškai žalingas vaikui, tai yra vaikas fiziškai save žaloja, taip, kažkaip tai. Arba fiziškai žaloja kitą žmogų, ten spardo, stumia, kanda, dar kažką darom. Tada mes ribojam tą reiškimą, tai yra sakom, kad ne, taip ne. Bet jeigu nėra pavojus fizinio, nei fizinio, aišku, emocinio ar dar kažkokio kito, jeigu nėra jokio pavojus nei vaikui, nei aplinkiniams, tai mes leidžiam jausmą reiškia, kaip jisai nori. Tiek, kiek nori. Jeigu trunka labai ilgai pagal mus, tai vadinasi, tiek ir turi truk, nes viduj galbūt susidarė visa grandinė dar kitų jausmų, kuriuos jisai buvo neišjautęs, visą tai susikabino į vieną didelį vagoną ir dabar jisai atvažiuoja toks didelis ir griausmingas. Dar labai dažnai tėvai klausia, o kas jeigu aplinką laužo arba ten kažkaip gadina. Tai aišku, be abejo, jeigu vaikas namuose ten savo kambarį tranko kažką tai aštraus arba dūštančio į sieną, tai mes irgi tai stabdysim, bet stengiamės suteikti alternatyvą. Ar tada sakyti, bet aš matau, kad tu norisi išsitrankyti, bet imk šitą pagalvę ir žinai, ką matau, kad tu turi dvi. Ar aš galiu irgi su ją pamėtyti? Tarsi pabūti bendrijoje su vaiku tame momente, kad man irgi ten yra ko išsimėtyti viduje. Ar galima būtų tą pagalbę svaidyti į sieną? Tu viena, aš kita šalia tavęs. Tai vienareikšmiškai leidžiant bet kokiems jausmams būti tiek ilgai, kiek jie turi būti. Ja, šitas galioja tikrai visoms amžiaus grupėmis, skaitant ir mūsų augusius, nes kartais ir mums būna tie jausmų proveržiai ir turbūt visiems pažįstamas tas jausmas, kaip kartais tuos jausmus išreiškus ir jiems pasibaigus, koks ateina lengvumas. Ir kiek atsiranda mumise tokios tarsi vietos kažkam kitam, kai mes paleidžiame tuos jausmus visus. Ir čia dar norėčiau paminėti, kad kartais vaikai, toks klasikinis tarsi būdas vaikam paleisti jausmus yra būtent per pyktį, per verksmą, per kažkokius tokius per tokius intensyvius dalykus, bet lygiai taip pat kažkokia dalis jausmų gali būti paleidžiama ir per juoką. Todėl ypač šitų tokių įtemptų laikotarpių visai gerai ir paskatinti tiek mažesnius vaikus, tiek šitos amžiaus grupės vaikus pažaisti kažkokius žaidimus, kuriuose daug juoko. Tai gali būti kažkokios imtynės, pagalvių mūšis, jeigu jau geras oras ir laukia kažkokios gaudynės, kur daug, daug yra juoko. Ir kitas dalykas, kad kartais mes galim pastebėti, kad vaikas ima juoktis, na, tarkim, mes pasakom,
Ukrainoje vyksta karas ir ten žūsta žmonės, ir vaikui tai pasirodo juokinga. Ir vaikas pradeda juoktis. Aš turėjau šitą situaciją vakar su savo dukra. Ir jis tiesiog pradėjo juoktis. Ir aš taip galvoju, pirma reakcija, aišku, yra tokia, kas čia vyksta. Bet taip vaikai irgi paleidžia įtampą. Taip vaikai irgi paleidžia įtampą. Ir kartais juokas yra vėlgi nepatogumo tokio įtampos kūne išėjimo būdas. Tai irgi apie tai turbūt verta žinoti ir verta paminėti, kad tiesiog kartais tėvų nenustebintų. Ir vėlgi padėti vaikams ieškoti jausmo kūną, nes labai dažnai tokie stiprūs jausmai atrodo, kad jie mus paralyžuoja ir jie yra didesni už mus. O kai mes bandom vaikui sakyti, ar nori pažaisti tokį žaidimą, paieškom, kur tu kūne tai jauti. Ir čia vėlgi jau to vyresnio amžiaus pradinukai dažnai būna tokie jau na, tokie maždaug, nu, tu mane aš čia su tuo nepaimsi, maždaug čia ten ir mokykla jau tokius žaidimus bando, bet čia maždaug aš čia žinau, kad čia kažkokia tai saugusių, nežinau kas, bet čia, nu, vienu žodžiu, nepasirašau. Tai vėlgi padeda žaidimas, nes aš tada sakau, tai tu nenori sakyti, kur ten kūnė jauti, nenori. Nu, gerai, tai nesakyk, susitaram dėl ženklų. Ir tarsi pakeitus vieną mažą elementą įvedu ženklą, vaikas iš karto, aha, ženklas, jo, nori, gerai. Nu, ir susitaram, pavyzdžiui, kad aš vardysiu tavo kūno dalis. Ir jeigu taip, tai atsakymas bus, tai pavyzdžiui, parodysi vieną pirštą. Jeigu atsakymas ne, šitoj kūno daly nieko nejaučiu, rodysi visą delną arba du pirštus, kad ir kas tai bebūtų. Visiškai ženklas, nesvarbu, tai gali būti laisva kūryba. Vaikas pats gali pasirinkti, kas bus taip, kas bus ne. Ir tada, va taip vardinant kūnę, pavyzdžiui, ar krūtinė jauti ką nors, ir vaikas rodo ženklą, taip ar ne, aha, o kojo jauti, o dešiniai, o kairiai, o galvoj, o kažkur, o pilve. Mes tarsi pežiam kūną ir tų pačių vaikui tarsi atsiranda toks jausmas, kad aha, bet čia nedidesnis kas, va, tas kažkas negu aš, nes aš jaučiu tik pilve, bet mano kūnas tai yra daug didesnis, aš tu dar ir kojas, ir rankas, ir galvą, ir krūtinę, ir va, tas kažkas, kas mane nu, tiesiog varo iš proto, visai tik pilve gyvena, tai jis gana palyginus mažiukas turbūt su manim, nu, nes tik pilve aš jaučiu, kitur tai nejaučiu. Ir atsiranda toks tarsi viduje, na, truputėlį daugiau galios, kad taip aš čia kažkaip galiu, vadinas, va, tai veik, nu, nes aš didesnis negu tas daiktas, kuris manie gyvena. Ir čia labai svarbi žinutė, nes mes dažnai, nu, toks pasidalinimas įvyksta dažniausiai, kad vieni nori labai eiti ir veikti, čia aš daugiau kalbu apie suaugusius, mes norim eiti ir veikti ir kažką daryti ir prisidėti ir padėti ir spręsti, o kiti skleidžia tą žinutę apie tai, kad bet labai svarbu nepaneigti jausmų ir juos išjausti. Ir gal tarsi tokia priešpriešą, kad maždaug tokioj situacijoj ten sėdėt ir jausmus jaučiat. Maždaug kažką visišką nesąmonį. Bet iš tikrųjų reikėtų tikras kaip ir visur iš dviejų kraštutinumų susijungti truputėlį viduriuką. Ir jeigu mes kiekvieną savo galime pasakyti ir vaikams rodyti tokį pavyzdį, taip, kad prieš eidami veikti mes 30 sekundžių tarsi pabandome tiesiai atsistoti. Ką tai reiškia atsistoti tiesiai? Reiškia, kad aš tarsi pasitikrinu, ką aš galvoju ir kaip aš jaučiuosiu šiuo momentu. Nes jeigu aš eisiu veikti ir išveikti tuos jausmus, kurie mane kankina iš vidaus, iš baimės, iš panikos, tai tikėtina, kad aš į veiksmus tai neš ir tuomet apkrėsiu tuos kitus žmonės ir jie tai sineš pas save į namus. Tai 30 sekundžių, tikrai tai nėra daug, sugrįžti į tiesų tokį stovėjimą ir prisimint, kad bet kas man svarbu. Man svarbu šiuo metu, kuo aš galiu prisidėti. Aš noriu tikrai, kad aš noriu būti tas ramybės nešėjas. Pavyzdžiui, taip aš noriu, kad vaikai ateitų pas mane nusiraminti, kad aš būčiau ta vieta, kuriems nepridėtų nerimo, o nusiramintų. Ir at prieš eidama kalbėti su vaiku, aš truputėlį skiriu laiko savo. Ir tarsi prisimenu, kas man svarbu ir aš esu čia tam, kad neščiau ramybę, pavyzdžiui, mano vaikams. Ir tada einu kalbėti su vaikais. Tai vaikams lygiai taip pat parodyti, kad kai mes kūne suradom tą jausmą, suradom, kur jis gyvena, o kai dabar mes žinom, kur jo namai. Nu ir ką, nu gerai, truputėlį tą savo kūną jam paskolinsim laikinai, mes žinom, kur jis tai, mes tarsi valdom šitą situaciją ir ką dabar galim daryti. Tai sujungti jausmą su veiksmu. Tai yra dabar, kai mes žinom, kad čia gyvena nerimas, tokia situacija nerimauti yra normalu. Nu, nes tikrai yra čia ko nerimauti, iš esmės. Ir ką dabar su to darom? Ką tu nori daryti, pavyzdžiui? Ar tu nori tai išbėgioti, ar tu nori tai išpiešti, ar tu nori tai išdainuoti, ar tu nori tai išsijuokti, ar tu nori išsiimti ten kažkaip ten čiužinio? Ir tada
vaikai labai dažnai ir patys siūlo, mama, aš galiu dar, pavyzdžiui, ten nupiešti piešinį kokį nors. Arba mama, o ką tu ten vakar pasakoji kažkaip, kaip galima drabužius atrinkti, ar galiu savo drabužius atrinkti. Aišku, gali. Tai yra, parodom, kaip mes priėmę jausmą, iš tikrųjų mes tampame galingi iš vidaus veikti į aplinką, būti kūrybingi, susigalvoti daug būdų, kaip galim prisidėti ir visą tai atnešti su tokia tarsi, na, meilės ir harmonijos spalva, kurią mes irgi, mes atiduosim ne tik tai drabužius į aplinką, bet tie drabužiai bus tarsi prisigėrę ir mūsų meilės, ir visokių noro, kad taikos, ir gėrio linkėjimo kitiems. Visą tai irgi ateis kartu su drabužiais, ar kad ir kas tai būtų, ką mes norime atiduoti. Ir jau perinant tokią paauglių labiau grupę, aš manau, dar vienas klausimas, kuris yra turbūt pritaikomas ir šitai amžiaus grupė ir šiek tiek dar ir vyresniems vaikams, tai yra, na, kare visą laiką būna dvi pusės. Na, ir mes dabar irgi turime Ukrainą ir Rusiją. Ir aišku, vaikai, jie dar gyvena tame pasaulyje, kur yra juoda ir balta, arba blogas, arba geras. Tai labai daug jau pasigirsta ir iš mokyklų signalų, kad tarkim vaikai su rusiškom pavardėm iš jų yra tyčiojamasi arba jie kažkokio patiria tokio spaudimo. Kaip šitoj vietoj patartum reaguoti ir kaip vis dėlto pabrėžti, kad na, tai nėra Rusijos žmonės, nėra dėl to kalti, na, nėra dėl to, net tampa kažkokiais tai blogais, priešais ar dar kažką, nors ir kaip vaiko protui norėtųsi suskirstyti šitas geras, o šitas pat blogas. Jo, ir aš norėjau klausydamas tavęs pasakyti, kad man atrodo, mums saugusiems irgi labai dažnai viskas atrodo juoda arba balta. Nu, tikrai, va, taip atrodo, yra situacijos, kurios pateisina, atrodo, suskirstimą juoda balta. Ir ta riba yra labai slidi, todėl kad aš pati asmeniškai tikiu, kad mes nesam nei geri, nei blogi žmonės, kad mes esam žmonės, ir savyje mes turim visą spektrą galimybių, kurias galim bet kada panaudoti. Priklausomai nuo, kaip mes užaugom, kas mūsų užaugino, kur mes gyvenam, kaip mes gyvenam. Tos vienos ar kitos galimybės tampa labiau prieinamos pagal viso gyvenimo kontekstą. Ir mes savyje kiekvienas laiką turim tiek pat gėrio, kiek blogio. Potencialo prasme jų viduje vienodai. Tik tai tiek, kad mes suvokdami tai, būdami sąmoningai nusprendžiam, kad bet mes norim va taip gyventi, mes norim taip pasirodyti. Bet potencialą blogį mes visi turim daugmaž vienodą, kaip ir potencialą gėriui. Tai kalbant su vaikais, man visą laiką patinka kalbėtis apie tai, kad mes visi virstame, kuo esame iš tikrųjų sąveikoje su kitais žmonėmis. Nei vienas vat kūdikėlis gimęs ką tik tai, vienos dienos kūdikėlis, nei vienas negimė su tokia užprogramuota blogio programa savo galvoje. Kad maždaug, aš kai užauksiu, tai aš eisiu ir šaudysiu kitus. Nu tikrai, jeigu būtų įmanoma pamatuoti kažkaip, tai prijungti prie smegenų kažką ir pamatuoti, tai nu, tikrai nerasime nei vieno kūdikio galvoje tokių va, destruktyvių minčių ir norų. Mes tampame tuo, kuo tampame santykiuose. Ir už tai, man atrodo, labai svarbu kviesti vaikus, atkreipti dėmesį. Tai kaip tu esi atsakingas už santykius, kuriuos tu kuri? Tai yra, ką tu siunti į kitą santykio galą? Nes kitame santykio gale yra žmogus. Ir tas žmogus yra šeimoje, bet taip pat yra mokykloj, darželiai, kieme, parduotuviai, bet kur mes tik einame, mes tai, ką kažką kitam atiduodam, kažkuo pasidalinam. Ir kad ta mūsų kiekvieno žmogus atsakomybė tai yra, tai kuo aš dalinuosi? Ar aš dalinuosi atjautą, ar aš dalinuosi darna, ar aš dalinuosi harmoniją, ar aš dalinuosi draugystę, ar aš dalinuosi teisimais, vertinimais, patyčiomis ir dar kažkuo tai. Ir vienareikšmiškai, kaip tu sakai, grįžti prie žmogaus yra, kad mūsų tautybė mūsų neapsprendžia, nėra tokios tautybės, kuri apspręstų, kad mes esam sąmoningi arba geri arba dar kažkokį, o kita tautybė apsprendžia, kad mes esam įsikūnęs blogis. Be abejo, kad tai nėra. Ir už tai net žodžiai yra svarbus. Kai kalbam su vaikais, labai svarbu nesakyti, rusai puola Ukrainą arba rusai puola ukrainiečius. Nes mes tarsi siunčiam tą žinutę, kad rusai, nu tai kas, tai visi jie vat puola. Labai svarbu sakyti, nežinau, Rusijos valdžia arba Putinas, taip, jeigu norim jau vieną žmogų vardinti, taip, nešibo jo sprendimas, tai Putinas arba Rusijos valdžia
puola Ukraino šalį, ne rusai puola. Nes tie žodžiai irgi svarbus. Ir kai vaikai, jeigu vaikai girdi iš tikrųjų, kad rusai kažką puola, tai be abejo išvada rusai yra blogi žmonės, nes jie puola kitus žmonės ir jau žudo. Tai taip pat savo žodžius, bet peržiūrėti, ką mes sakome vaikams, kokius žodžius naudojame. Ir be abejo pakviesti visus į tą tokį, man visą laiką patinka savyje pastebėti juodąją pusę ar ją pasidalinti. Nes tai tarsi, tada man sunkiau kitus teisti. Kai aš savyje randu, kad, pavyzdžiui, bet aš daug metų gyvenau taikiai, laimingai, džiaugsmingai, žinodama, kad vyksta karas kitose pasaulio šalyse. Iš tikrųjų, manęs tai neparalyžiuodavo rytais. Kodėl? Nes tai buvo toli ir mano smegenys sakydavo, bet, nu tai aišku, aš širdyje palaikau tuos žmonės, bet man tai netrukdė gyventi. Tai vat suvokiant tai, kad mane tai pradėjo va, taip lies, kaip mane dabar liečia, todėl, kad tai yra arti, todėl, kad tai yra žmonės, kuriuos aš arčiau pažįstu, todėl, kad mes turim istoriją su tuo kaimynu, kuris puola, ir dėl viso to man va, dabar kyla visi šitie jausmai. Tai tada man daug sunkiau teisi tuos žmonės, kurie, pavyzdžiui, taip aiškiai nepareiškia savo pozicijos šito karo atžvilgiu. Nes aš savyje randu tą patį pradą, kad, na, tarsi toli ir iš tikrųjų širdies netaip skauda. Tai visą laiką, ir aš vaikams labai atvirai apie tai kalbu, bet tikrai, kad pasverti tiek, kiek mes patys savo kasdienybėje, vat iš tikrųjų daug ką mes esame bejingi, nu tai yra tikrai tiesa. Tada padeda mažiau teisti kitą žmogų, nes tu tarsi, nu, pajauti, kad, nu jo, mes visi iš dalies vis tiek esame panašus ir susiję. Man atrodo, kad labai iš tikrųjų svarbu yra sekti savo pasisakymus namuose, nes kartais tikrai paskaičius kažkokį pranešimą iš mūsų lūpų irgi išsprūsta tam tikri komentarai, kad ir to paties Putino atžvilgiu, kurie gali būti vaikų suprasti gana klaidingai. Tai va čia turbūt pirmiausia mums patiems labai sekti ir išgirdus kažkokius tai vaikų pasisakymus vėlgi sėsti, kalbėtis, aiškinti, kad, kaip tu ir sakai, tautybė neapsprendžia nieko apie žmogų dar pati savaime. O kaip tu manai, ar su paaugliais mes jau visai kalbamės taip kaip lygų su lygiu, ar kažkiek turėtumėm dar žinoti kažko? Paaugliai, aišku, labai jau tie ankstyviai paaugliai, tai 11 metų mūsų vaikai, neprilyksta tiems, kuriems 18, taip, tai vėlgi atsižvelgiam į vaiką, kuris yra priešais mus, į jo klausimus, į jo mintis, į jo galiausiai temperamentą, koks jisai žmogus, mes visi savo vaikus pažįstame geriausiai ir žinome, kas jiems jautru ir visą laiką, bet kokiame santykė, bet kokiame pokalbėje yra svarbu ne tai, ką mes sakysim, o tas kaip tai yra pagal žmogų, kuris yra su mumis. Bet iš esmės, jos paaugliais mes galim kalbėtis taip tikrai gana atvirai, taip kaip kalbėtumėm su suaugusiais žmonėmis. Ir pasirodo šiuo metu paauglių dažniausias klausimas, kas mane, na, iš dalies nustebino. Tai yra apie dabar visur erdvėje aprašomus, tariamus, skatinamus keiksmažodžius, na, ypatingai tą vieną. Ir paaugliai, vyresni vaikai, nors maniškai to paties paklausė. Sako, mama, bet, nu, taip keiktis tai negalima, o dabar, sako, visi, nu, kaip visi keikės, nu, tarsi, va taip, nes mes buvom nuvažiavę prie Rusijos ambasados, ten yra organizuojami pasyvūs pasibuvimai, mitingai, ir ten visur, ant kiekvieno medžio užkabintas tas įsireiškimas, tokie dideli plakatai padaryti, na, tikrai negalima to nematyti. Ir vaikai klausia, mamo, tai kaip, nu, kaip, ar galima? Tai vat vėlgi karas, ir aišku, ne tik, bet kiekviena situacija atneša, nu, tikrai visą saują pokalbių su vaikais. Taip, vat, kokios slidžios ribos. Iš tikrųjų, vat, vieną dieną kažko visiškai negalima, o šiandien toks įspūdis, kad tik visi apie tai ir tik visi tuo ir išreiškia savo visą bejėgystę ar savo pyktį ir visą tai, ką mes jaučiame viduje. Tai vėlgi, manau, puiki tema su paaugliais ir aš atsakymą neturiu. Tai yra, ar galima, ar negalima, čia kiekvienas pagal savo kažkokią tai aš ir centrą. Bet esmė yra ta, kad atėjus vaikams su klausimais, net jeigu jie ir tokie, net jeigu jie yra apie keiksmažodžius šitam kontekste, mes turime vis tiek atvirai apie viską kalbėtis, nes yra bendra visuma. Mhm.
Ir nuo kokio amžiaus tu sakytum, kad jau galima būtų kalbėtis, na, tarkim, aptarti, o jeigu įvyksta kažkoks blogiausias scenarijus, ne, jeigu karas vis dėlto persikelia ir į Lietuvą? Manau, vėlgi, galbūt išprovokuoti diskusiją tą temą, kad susėdam vaikai ir pagalvojam apie blogiausią scenarijų, aš galbūt to nepatarčiau. Todėl, kad pradedant jaust, kad tas blogasis scenarius ateina, tada jo, vienareikšmiškai, bet iš anksto, prevenciškai, šiaip tik, kad aptart visas situacijas, manau, mes įnešim nereikalingo nerimo į vaikų pasaulis. Jeigu vaikai ten ir klausia, mama, bet kas jeigu ir mūsų užpuls, kas jeigu ir čia bus karas, tada taip, tada mes esam pakviesti į tą pokalbį ir tada mes jau kalbamės. Tai vėlgi čia nėra teisingo atsakymo. Aš labai daug skaičiau komentarų apie tai, kiek daug žmonių jaučia gėdą, nes jie galvoja tokias mintis, kad jeigu vyks karas, mes bėgsim. Jeigu vyks karas, mes su vaikais bėgsim. Ir kaip gėda tai pasakyti, nes tu tiesi išdavikas. Nes kaip čia bėgti šalies, jeigu vyks karas, jeigu visi pabėgs, tai kas liks ir kovos. Tai iš pradžių pasibūti su savim ir susivokti savyje, kas vyksta. Ir jeigu turit kažką, kas gali neišklausyti, bet kam tas visas mintis atiduot, kas stiprus, kad jis išgirstų ir tarsi pasimtų iš jūsų galvos išimtų. Tai yra labai svarbu, prieš einant kalbėti su vaikais. Tu, kad jeigu liks kažkokių neįsprastų klausimų, abejonių, dvejonių, tą patį gėdą dėl vienokio ar kitokio sprendimo, tai vaikai vienareikšmiškai tai pajus. Tai iš pradžių su savimis aiškinti ir tada, aišku, apsitarti šeimoje, koks iš tikrųjų jūsų planas. Jeigu vyksta karas, ką mes darom? Ar mes pasiliekam, ar mes išvažiuojam? Ar mes dalimis kažkaip, tai kažkas pasilieka, kažkas išvažiuoja. Silpniausiai ir apsaugom ir stengiamės juos patraukti nuo karo zonos, o stipresni galbūt lieka. Čia nėra vėlgi teisingo atsakymo. Kiekvienas jį žino savyje, savo širdyje ir kiekvienas pagal tai renkas. Tai tas dialogas iš pradžio vyksta tarp tėvų be abejo ir tik tada vaikams yra pasakomas atsakymas. Bet vėlgi aš neskubėčiau su šitu dialogu, būtent šitą temą, todėl kad apskritai mes nežinom, kas bus ir kaip bus, bet šiuo metu tikrai nėra jokių tokių, na, bent mano suvokimu, apčiuopiamų konkrečių įvykių, kurie leistų manyti, kad karas ateis ir pas mus į mūsų teritoriją. Tai, bet tam ruoštis, nes juk sako, jeigu nori taikos ruoškis karui, tam ruoštis savo galvoje, turėti planą, galiausiai tai ramina irgi. Žinoti, kad tarsi mes žinom, bet bus taip, tai mes darysim taip, bus taip, mes darysim taip. Tai atneša tarsi ramybės, daugiau ramybės viduje, žinoti, kad mes žinom, ką mes darysim. Ir Renata, tu savo šitam atsakymę tarsi paminėjai mano paskutinį klausimą, kad prieš einant kalbėti su vaikais, pirmiausia, mes turim pasikalbėti su savimi ir tarsi su savais jausmais. Ką tu patartum tėvams, kaip na, grįžti į tą tokią vidinę būseną, kuri leistų kalbėti su vaikais? Kas tokie būtų pagrindiniai dalykai, kuriuos norėtum paminėti? Čia panašiai kaip ir vaikams, tai yra visi tie jausmai, kuriuos mes jaučiame, jeigu mes neleidžiame jiems iškilti į paviršių ir mes bijome, mums atrodo, kad jeigu iškils tie jausmai į paviršių, mes susproginėsim, mūsų nebeliks. Bet iš tikrųjų dažniausiai būna atvirkščiai, kuo mes labiau juos suspaudžiame, tuo labiau tai mus engia iš vidaus ir pasireiškia tokia destruktyvio mintim arba tarsi neapykanta, kurias jaučiam kiekvieną rytą, atsikėlę iki pat vakaro visiems ir viskam. Tokia pagieža, tokį juodą nervą viduje tikrai. Ir tai graužia iš vidaus daug labiau, negu tas jausmas iškiltų į paviršių ir susproginėtų. Tai leisti jausmams būti. Ir vėlgi mes, kadangi esam ta karta, kuri su jausmais susipažino, kai gimė mūsų vaikai tikriausiai, nes iki to laiko mums nebuvo galima jausti jausmų, nereikėjo verkti, nereikėjo pykti, nereikėjo nieko daryti. Tai mums ta leisti jausmą jausti, tai čia labai kiniškai skamba. Nu, tarsi mes nesuprantam, nu ką tai reiškia. Tai vėl kaip ir su vaikais grįžtam prie to paties. Lengviausias būdas jausti jausmą, jo ieškoti kūną. Jaučiant jausmą, paieškoti jo kūną. Kaip taip chirurgiškai pavardint kūno dalis ir pažiūrėt, kur ir ką aš jaučiu, kur kas įsitempia, kur kas tempia, kur kas skauda. Galbūt pilvas išsipūtęs, galbūt nevirškinu, galbūt bloga, galbūt rankos dreba, širdis kalatojas. Visa tai byloja apie jausmus, kurie mums gyvena. Ir šiom dienom
man veiksmingiausiai yra du. Kai jaučiu tokį vidinį tarsi silpnumą, tarsi, nu, taip ir nors, kad kažkas tik apkabintų, paguostų, nuramintų, kad viskas bus gerai, tai tai visai ką pasireiškia ašarom, aš susidarau ir verkiu. Tiek, kiek verkis. Bet kartais savyje jaučiu tokį įtūžį ir pyktį, nu, tokį juodą pyktį, nežinau kam, bet kažkam, bet kas čia va šitą va dalyką nuleidant mūsų galvų. Ir tada aš einu į vonę, užsidarau ir rėkiu, klykiu, bet be garso. Kodėl be garso? Nes su garsu rėkimas tarsi nuima intensyvumą, bet kad ir kaip keistai betrodytų. Kuo garsiau mes rėkiam iš tikrųjų, tuo mažiau intensyvu. Aš užsidarau, rėkiu be garso. Taip lyg klykčiau. Tai yra, nu, tikrai iš visų jėgų ten braška žandikauliai. Skauda. Man po to jos, nu, ne tai, kad skauda, bet tikrai skauda, aš jaučiu. Įsižiojam ir klykiam, kiek tik galim, nes tuo metu išeina iš kūno visa įtampa, visa susikaupęs tas vat, neramumas, nesaugumas. Visa tai iš kūno išeina, tai vat reguliariai. Arba verkiu, arba klykiu, arba reverkiu, arba klykiu. Ir nori, nenori, tada atsiranda vietos tam mūsų išlikimo instinktui. Na, mes visi tai buvome sukurti, kad mes turim stiprią gyvastį viduje, kažką, kas nori gyventi, net ir karo sąlygom. Mes vis tiek norim gyventi. Tai vat, kai jausmui leidi išeit, kai jis ten neužima visos ertmės viduje, tai vat pajaučiam tuos vat vėl gyvasties daigus, vat tą norą gyventi, norą sugrįžti, norą vėl eiti gaminti šiltus pietus, norą vėl prisėsti prie darbų, norą eiti važiuoti pasitikti vaikų, juos apkabinti, norą pasižiūrėti, kuo šiandien galiu prisidėti, ar ten, nu, kad ir kuo tai bebūtų, koks mano indėlis į visą tai. Tai bet tam reikia reguliariai nuleisti tuos jausmus, nes kol jie viduje, tai mes stengiamės juos sulaikyti, kad nesproktų, panašiai kaip laikytumėm kamuolį po vandeniu. Bet kartai žaidžiam baseine, reikia paslėpti kamuolį po vandeniu arba jūroje. Tai kiek jėgų reikia, kad jį išlaikytum? Ir kažkurio momentu rankos pavargsta, ir kamuolys pup į viršų, ir taip, wow, taip aukštai šoka. Tai yra sunkus darbas, daug geriau reguliariai nuleisti jausmus ir tada vėl grįžti čia ir dabar, ką aš galiu padaryti, ko aš galiu būti naudingas, kokia mano rolė visame šitame. Ir aš dar prie tavo žodžių norėčiau pridėti tai, kad labai gerai yra išlikti bendrystėje su suaugusiais žmonėmis. Nes labai dažnai, kai vietu sakyti, kamuolį laikom ir tos jausmus savo laikom užgniaužia, kartais mums norisi išsilieti tarsi ant pačių artimiausių ir dažnai tai būna vaikai. Kartais tai gali būti kažkoks tai susierzinimas, pyktis, bet kartais tai gali būti, net jeigu vaikas vyresnis, mes tarsi pratrūkstam ir pradedam pasakoti vaikui apie tai, kaip aš bijau ir kaip man neramu. Ir čia tiesiog vaikas nėra tas klausytojas, kuris turėtų būti. Nes klausytojas geriau, kad tai būtų suaugęs žmogus, taigi nepamesti tų kontaktų, tikrai turėti ar tai grupę, ką mes darom ir augantis tėvai grupėje, mes nuolatos su tėvais irgi kalbamės apie tai, kaip jūs jaučiatės, kas vyksta, kad galėtumėm turėti erdvę išjausti tuos jausmus, kad nesineštumėm jų visą laiką į namus. Daug lengviau jais pasidalinti. Tai va, tai ačiū labai Renata už pokalbį, o tėvams labai noriu palinkėti nelikti vieniems šitoje situacijoje ir tikrai pasieškoti, su kuo galėtumėm tais jausmais pasidalinti. Ačiū tau, Dovile. Ačiū. Iki. Iki.